Lietuvių liaudies pasaka Gulbė karaliaus pati. Tikslas ir uždaviniai. Pagal bruožus atpažinti pasakos žanrą. Mokėti raiškiai skaityti ir sekti pasaką. Pasaka tai epinio žanro, trumpas, fantastinis, pamokantis, nesudėtingo turinio kūrinys su beveik visada gera pabaiga. Šiam žanrui būdingi stebuklai, pasivertimai, pasakiški daiktai, pasakiški veikėjai, veiksmo, laiko ir vietos spalvingumas. Taip pat pasakose ypatingai atskiriami teigiami ir neigiami veikėjai. Pasakose daug personifikacijų, magiškų skaičių. Didžioji dalis pasakų yra stebuklinės, tačiau taip pat populiarios lietuvių tautosakoje ir gyvulinės pasakos. Jose veikėjai žvėrys, gyvuliai, kartais ir žmonės. Šios pasakos šiek tiek primena pasakėčias, nes gyvuliai ir žvėrys, jų tarpusavio santykiai vaizduojami alegoriškai, kalbama apie juos, bet rodomas žmonių gyvenimas. Prisiminkite liaudies pasakų bruožus. Dažniausiai pasakos prasideda taip: gyveno kartą vienoje karalystėje, kitą kartą buvo. Tai pradžios formulė. Pabaiga taip pat turi savo formulę. Jie ilgai ir laimingai gyveno. Karalius iškėlė didelę puotą. Ir aš ten buvau, alų midų gėriau. Dažnai pasakose veikia mitinės būtybės. Tai raganos, laumės, velnės, burtininkas, slibinas. Dažni pasakose ir užkeikimai, pavertimai. Mergelė paverčia gulbe, varle, negali atidaryti paslaptingų durų. Iš avinėlio balutės atsigėręs pavirsta avinėliu. Pasakose gali kalbėti daiktai, gyvūnai ir augalai. Dažnai pasakose sutinkami stebuklingi daiktai. Tai burtų lazdelė, stebuklingas staltiesė, skraidantis kilimas, nematoma kepurė. Taip pat pasakose rasite ir magiškų skaičių. Trys broliai, septyni nykštukai, slibinas su devyniom galvom, 12 brolių juodvarniais lakstančių. Ir beveik visada pasakose vyksta gėrio ir blogio kova. Perskaitykite vadovėlyje esančią liaudies pasaką Gulbė karaliaus pati ir atlikite nurodytas užduotis.